Minime Lietuvos įstojimo į Šiaurės Atlanto sutarties organizaciją 15-asias metines. Ta proga Seimo posėdėje surengta diskusija, nepriklausomybės aikštėje pakeltos Lietuvos ir NATO vėliavos. Beje, šiais metais Šiaurės Atlanto sutarties organizacija NATO mini savo gyvavimo 70-metį. NATO vadinamas sėkmingiausių pasaulio istorijoje aljansų, šiandien vienyje 29 demokratiją, laisvę, žmogaus teisės ir teisės viršenybę vertinančias Europos ir Šiaurės Amerikos valstybės. Kylančios Lietuvos ir NATO vėliavos primena 2004 m. kovo 29 dieną Lietuva tapo šio gynybinio aljanso nare. Prieš 15 metų Vašingtone tuometis ministras pirmininkas Algirdas Mykolas Brazauskas perdavė Lietuvos prisijungimo prie Šiaurės Atlanto sutarties ratifikacinius raštus saugoti Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybei. 2004 m. balandžio 2 dieną Briuselyje įvyko iškilminga vėliavų pakėlimo ceremonija, naujų NATO narių priėmimo proga. Šiandien NATO vadiname savo šeimą, kurioje jaučiamės saugus ir laisvi. Pasak Seimo pirmininko Viktoro Pranckiečio, tai šeima, kurioje demokratija ir kiekvieno nario teisės gerbiamos. Gyvybiškai svarbi. Taip šios vyriausybės programoje yra įvardinta narystė NATO. Kas iš to lietuviui gali kilti klausimas oponentui? Juk yra kitų opių viešojo gyvenimo sričių reikalaujančių valstybės finansų. Nesiklaidinkime ir neleiskime būti klaidinami ir priešinami. Pagarbos verta yra tauta, kuri save saugo ir taip save gerbė. Sveikinu mūsų regioną. Lietuva, Latvija, Estija, kuris geopolitiškai visada buvo jautrus, o šiandien yra stipriai saugomas rytinis aljanso pasienis. Sveikinu ir kitas valstybės, šiandien švenčiančias narystės 20-metį. Sveikinu pasaulį su prieš 70 metų pavasarį pasirašyta sutartimi, kuri keitė ir keičia tą patį pasaulį. Sveikinu visus su šia taikos švente. Ne kartą ne tik žodžiais, bet ir darbais Lietuva įrodė, kad yra stipri ir įsipareigojanti sąjungininkė. Tuo pavyzdys, kaip pabrėžia NATO generalinio sekretoriaus padėjėjas viešosios diplomatijos klausimais, Tadžianas Ildemas. Partijų pasirašytas susitarimas ne vėliau kaip iki 2030 metų finansavimą gynybai padidinti iki 2,5% bendrojo vidaus produkto. You have maintained support since the early days of your nation's membership. Nuo pat jūsų narystės pradžios jūs įgyvendinote savo įsipareigojimus, dalyvaudami misijose Kosove, Afganistane bei kitose, padėdami aljanso sąjungininkėms vykdyti misijas kitose pasaulio kraštuose. NATO pajėgų integravimo vieneto Lietuvoje atstovas pulkininkas leitenantas Keitas Aleksanderis Mudis teigė, kad Lietuva ėmėsi išskirtinių investicijų ne tik į savo karinius pajėgumus, bet ir į sąjungininkų priėmimą, o tai esą aiškiai parodo Lietuvos įsipareigojimų NATO tvirtumą ir didžiulį integracijos į NATO laipsnį. Mūsų vyriausybė 2 metais anksčiau nebuvo sutarta, įvykdė visus įsipareigojimus mūsų piliečiams pirmiausia, savo patiems. Ir mūsų partneriams. Paskutinėme mano ir NATO generalinio sekretoriaus susitikime, kai jau buvome suradę sprendimus, kaip pasiekti 2%, Lietuvos pasirinktas kelias didinti išlaidas gynybai, nepaisant spartaus šalies bendro vidaus produkto augimo, buvo nekartai įvardintas kaip pavyzdys kitoms NATO partneriams. Natūralu, kad ir toliau negalime sustoti. Minėdami mūsų šalies narystės NATO 15 metų sukaktį, pagristai džiaugdamiesi pasiekimais, privalome ir toliau užtikrinti ilgą laikį visų politinių jėgų
esamų ir būsimų lyderių konsensusą gynybos, saugumo ir užsienio politikoje. Vienas iš pagrindinių principų yra solidarumas, todėl mes turime būti ten, kur reikalinga mūsų pagalba. Pasikliaudami Jungtinių Amerikos valstijų lyderystę, suprantame ir Europos pareigą prisimti didesnį atsakomybę už regiono saugumą. Privalome rasti tokią NATO ir ES tarpusavio sąveiko formulę, kuri padėtų stiprinti tiek transatlantinį ryšį, tiek ir gynybos pajėgumus, sąžiningai pasidalijant saugumo naštą. Ateityje taip pat laukia daug svarbių namų darbų. Kartu su sparčiu mūsų gynybos finansavimo didinimu turime užtikrinti, kad šalies gynybai skiriamos biudžeto lėšos būtų panaudojamas maksimaliai efektyviai. Tikslus gynybos planavimas. Manęs dažnai klausia, kur nors Ukrainoje ar Sakartvele, kaip mums pavyko įstoti į NATO. Atsakydama jiems visada pabrėžiu vieno dokumento svarbą. Tai 93 metų spalio 5 dienos 9 politinių partijų pasiektas susitarimas ir pasirašytas kreipimasis į prezidentą Algirdą Brazauską dėl Lietuvos integravimos į NATO. Toks susitarimas, kurį pasiekė labai aršiai viena kitą kritikuojančios vidaus politikoje partijos, buvo svarbus lūžis kelyje į NATO. Svarbiausia, kad dėl tokio susitarimo svarbos pavyko įtikinti valdančiąją LDDP, buvusią komunistų partiją. Šis susitarimas vėliau buvo svarbiu argumentu NATO narėms, o ir vidaus politikoje stabdė Rusijos bandymus blokuoti integracijos procesą per naujai iškylančias politinės jėgas. Per dvejus metus, kai NATO batalione Lietuvoje treniravosi daugiau kaip 8000 karių iš Vokietijos, Norvegijos, Niderlandų, Belgijos, Čekijos, Islandijos, Liuksemburgo, Kroatijos, Prancūzijos, kaip sako renginių seime dalyviai, esame dėkingi kiekvienam kariui už pagalbą, už kas kartą pakilusius naikintuvus, lydėti nedraugiškų virš mūsų erdvės skridusių orlaivių. Šiandien priešakinių pajėgų bataliono koviniai grupiai vadovauja Vokietija. Šis pavasaris dovanojo mums gražias sukaktis. NATO aliansui sukanka 70 metų, trys buvusios taip vadinamo rytų bloko šalis, Lenkija, Čekija ir Vengrija švenčia 20 metų. Mes, Lietuva, 15 metų narystės NATO jubiliejų. Pirmosios į aliansą priimtos buvusios komunistinio bloko valstybės buvo Čekijos Respublika, Lenkijos Respublika ir Vengrija. Į NATO įstojusios 1999 kovo 12-ąją, taigi šiemet švenčiančios narystės NATO 20-metį. Ta proga Seime atverta paroda, kurios stenduose pateikiami pagrindiniai istoriniai faktai, esminiai įvykiai ir nuotraukos, pristatančios 20 metų narystę Šiaurės Atlanto aljanse. Prieš 20 metų, kaip sako parodos rengėjai, šios šalys žengė tvirtą žingsnį kelyje iš diktatoriškojo režimo demokratijos ir laisvės link. Tai yra šventė, kuri mūsų regionui atnešė tik teigiamas emocijas – saugumą, stabilumą ir pasitikėjimą.